gerbėjai, kviečiame jūs į Uteną. Antrasis čempionų lygos atrankos rungtynės su Lukoil Akademik. Žiekšnios prasiveržimas ir kamuolys krepšyje. Vilionis. Oi, koks gražus perdavimas pro nugarą. Koks puikus perdavimas Laurinui Samenui. Tai kas dabar lieka su Bičkauskiu? Bičkauskis tai pamato, veržiasi ir kokį ką. Užka užtvarą, Lindbomui prie 3 taškio linijos. 3 taškai su pražanga. Butkevičius. Naldyko užtvarą, Butkevičius, Arnas Butkevičius. Ir kartais nesisteka šiandien svečiams, Butirlevičius greitoje atakoje, nesėkmingai, tačiau Karolis Kuštikas, jisai būtis, jisai virstinis, desperatiškas, vienas iš žaidėjų metimas, Palasiosas, nespėja grįžti į gynybą, nesėkmingai, Žilionis per 14 minučių sutraukti į 3, Varonui Dendi, Dendi greitesnis už Galdiką, laužia ir pralaužia. Atakose. O, iš Čičkauskio kamuolį atima Malkomas Arštedas. Ir pabėgęs. Nežinoja laiką. Tai kad ir Kauniai jau netespėtų surenkti atakos. Dėlininkaitis išvestas metimui. Veržiasi pro Arštedą. Pameta kamuolį, bet pirmas įstrigo. Nekresa jam. Ailandas. Kupšoj ir kaip greitai į priekį nubėgo ir Mindaugas Kupšas. Iš vidutinio nuotolio šaltą kraujį, kai Mindaugas Kupšas patiria penktąjį pralaimėjimą iš eilės. Juventus komanda lieka tarp outsiderių.